tarsi pripišiui tiltum, kas kalbėjimo, ko įsijungia Prancūzija ir Vokietija. Šį kartą kalbėsim apie ES rytų partnerystės sutartį, kuri kitą savaitę turėtų būti pasirašyta Vilniuje. Kartu su Europos parlamentarais detaliai išsiaiškinsime, ką rytų partnerystės sutartis reiškia visai ES. Via, via, vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Visų pirma, norėčiau padėkoti, kad radote savo brangaus laiko truputėlį skirti mums, nes sesija yra tikrai užimta ir daug darbo yra. Šį kartą norėjau pasiklausti, ką žada rytų Europos sutartis tarp ES ir rytų valstybių, būtent ES ir Lietuvai. Kokia jūsų pozicija šiuo klausimu? Mano pozicija yra lygiai tokia pati kaip ir Lietuvos. Maždaug tai, ką vykdo šiuo metu pirmininkaujantį ES taryboje Lietuva ir ypatingai Užsienio reikalų ministerija, man atrodo, visiškai yra sudėliota mano darbotvarkė ir aš visiškai pasirašau po visais punktais ir aktyviai dalyvauju toje programoje. Aš manau, kad iš tikrųjų tai yra labai teisinga ir giliamintiška išvalgi programa, todėl kad maksimalus Ukrainos, Gruzijos, Moldovos priartinimas prie ES yra naudingas Baltijos valstybėms, naudingas Lietuvai ir visom rytų ir vidurio Europos šalims. Ir kodėl tai yra akivaizdu? Todėl, kad Europos demokratijos zona plečiasi, ji tada daro didesnę įtaką šalims, kurios siekia demokratijos ir aukštesnio lygio politikos, bet kuriom reikia atitinkamos politinės lygos. Tai yra taip pat kaip sportininkas, nepatekęs į Premier lygą arba Bundesliga, jis negali gerai žaisti. Taip. Jis turi būti toje lygoje, kad įgyvendintų savo potencialą. Lygiai taip pat demokratinės politikos potencialas lypi Europos Sąjungoje. Ir jeigu tos šalis, kurios turi didelių vilčių ir ambicijų, bus paliktos niekieno žemėje arba neaiškioje zonoje, jos paprasčiausiai neišplėtos tokios politikos, kuri garantuotų joms anksčiau ir vėliau suartėjimą su vakarais. Todėl manau, kad tai yra labai teisinga ir šalis, kurios yra gal kryžkelėje, gal pusiaukelėje. Tokios kaip Ukraina, kurios nėra tokia demokratija kaip Lietuva, bet vis dėlto yra pluralistinė visuomenė, turinti demokratinės procedūras, gerokai pranašesnė už Azerbaidžaną, Kazachstaną, Rusiją. Ir dėl to aš manau, kad Ukrainos arba Gruzijos, Moldovos rėmimas yra protinga ir teisinga Lietuvos politika. Ne tik todėl, kad mes laimime draugystę šitų šalių, bet ir todėl, kad Lietuva sustiprina tiesiog naujųjų demokratijų vaidmenį Europos architektūroje. Taip. Ir Europai pačiai to reikia. Ar galima teikti, kad Ukraina tai yra raktas būtent ir į rytų pasaulį Europai? Ir kodėl būtent Ukraina, kodėl nepasirinkta kita rytų Europos valstybė? Aš pritariu, tai yra būtent raktas ir aš apie tai esu rašęs. Ir dėl kelių priežasčių. Visų pirma, Ukraina yra be galo svarbi Rusijai. Ukraina yra, galima sakyti, istorinės rusų tapatybės dalis. Kijevo visa Rusija, visa senoji Rusija, pavadinkime, ji yra nekas kita, kaip tiesiog tam tikra politinė istorinė konstrukcija, kurios nebūtų be Ukrainos. Kita vertus, modernioji Ukraina tapo kita nacija. Tai nebėra Rusija. Bet kad ir kaip ten būtų, didelė dalis ukrainiečių literatūros ir politikos persidengia, persikloja su rusų kultūra. Ir tai yra labai artimos šalis. Jeigu Ukraina tampa vakarietiška, demokratinė valstybė ir tampa ES dalim kada nors, o būtent asociacijos sutartys atvertų šviesą tunelio gale, taip, tokiu atveju Rusija gauna pavyzdį, kad galima tą padaryti. Galima. Neverta svaičiuoti ir kurti geopolitinių konstrukcijų apie tai, kad niekada Rusija ir jai artimos valstybės nebus vakarai. Galima tą padaryti. Taigi ateina pavyzdys. Antra vertus, nustos Rusija anksčiau ir vėliau šantažuoti ir gąsdinti Ukrainą ir kitas šalis. Taip. Pereis prie normalios politikos. Taip. Ir tada Ukrainos vertė, kaip tilto, gali būti didžiulė. Tikrai didžiulė. Žinoma, pati Ukraina turi gauti daugiau impulsų demokratinės politikos, tam, kad mažintų korupciją savo šalyje ir taip toliau. Bet gerus pradus jį turi, vis dėlto. Ir kita vertus, Ukrainos vertė didžiulė yra ta, kad istoriškai dalis Ukrainos, vakarų Ukraina, buvo Habsburgų imperijos dalis. Lvovas, vakarų Ukraina. Rytų Ukraina tradiciškai buvo Rusijos zonoje. Kitaip tariant, mes turime faktiškai tiltą tarp rytų ir vidurio Europos, kas yra be galo svarbu Vengrijai, Slovakijai, Čekijai, Lenkijai, mums.
su visa istorinė, pavadinkime, atmintim apie LDK, apie ukrainiečių artimumą Lietuvai, galima sakyti, kad tokiu atveju mes turėtume beveik iš naujo surinktą tą rytų vidurio Europos kolektyvinę kultūrinę, kuri buvo sudraskyta 20-ame amžiuje. Tas audinys buvo sudraskytas Rusų imperijos, o vėliau Sovietų sąjungos. Ir mes dabar turėtume visą tą surinktą iš naujo. Ir dar daug dieve, jeigu tai įvyktų ne po dramatiškų įvykių, o va taip, geros diplomatijos, geros politikos dėka, man atrodo, kad Lietuva tada, gal mes patys net to nejaučiame ir nesuvokiame, bet gal būtų pakloti pamatai ateities politikai, kada stambus geopolitiniai pokyčiai įvyksta taikiai, naudojant minkštąją galią, diplomatiją, derybas, prekybos sutartis, o ne žvanginant ginklais arba laukiant karų, kurie padėtų perbraižyti sienas. Šiuo metu Lietuva sprendžia dilemą. Sutartis bus pasirašyta ar nebus pasirašyta. Sakoma, kad bus priimtas sprendimas paskutinę minutę. Jūsų manimo, ar iš tikrųjų egzistuoja daug požeminių srovių, kurios trukdo pasirašyti būtent partnerystės sutartį? Nebejotina, aš esu įsitikinęs, kad šiuo metu vyksta titaniška tiesiog kova. Ir kad ir kokie būtų pragmatikai Ukrainos prezidentas, rados daugybė politikų, kad ir kokie jie būtų pragmatiški ir neretai galbūt real politik žmonės. Bet aš manau, kad jie puikiai suvokia, ant kokios kortos yra pastatyta jų tautos ir šalies ateitis. Ir kad tai yra be galo svarbu. Ir tai yra titaniška kova, nes Rusijos spaudimas turėtų būti gigantiškas šiuo metu. Tai yra ištisas komplektas arba ištisas paketas ir gąsdinimų, ir grasinimų, ir šantažo. Grasinimų sugriauti Ukrainos ekonomiką tiesiog, taip pat ir pažadų, nebejotinai, sumažinti skolas, padėti ir taip toliau. Nors informuoti žmonės man yra sakę, kad Ukrainos ekonominės problemos yra tokios, ir jie tą supranta, kad Rusijos pagalba yra bevertė, jinai neįspręs jų. Tik tai toks potencialas, kuris vypia Europos Sąjungoje, gali padėti Ukrainai. Ir tą ukrainiečiai supranta. Ir tiesą sakant, mano didžiausia viltis glūdi būtent čia. Jie supranta, kad jų didelės problemos ateities, su jom yra įmanoma tvarkytis tik Europos Sąjungoje. Rusija jų neįspręs. Rusija gali numesti saldainį, sumažinti kainas, padaryti vieną kitą gestą gražesnį, bet jinai nespręs fundamentalių Ukrainos problemų. Jeigu Ukraina tampa artima Europai, Europa padės. Žinoma, negyvens ukrainiečių gyvenimo už juos, bet padės. Ir tai, kad įtampa yra didžiulė, liūdija be jokios abejonės, mėginimas paspausti ir Lietuvą, kas atrodytų buvo beprasmiška, nes Lietuva yra pirmininkaujanti valstybė ir spausdamas Lietuvą, tu spaudė Europos Sąjungą automatiškai. Ir vokiečių reakcija tokia ir buvo, kad jūs atakuojate Europos Sąjungą. Ir tada truputėlį pradėjo trauktis Rusija. Bet aš manau, kad be jokios abejonės yra žmonės, kurie valdo Rusiją, kurie mentaliai ir geopolitikos požiūrių gyvena, ko gero, dar buvusiai Sovietų Sąjungoje. Ir jie įsivaizduoja, kad dabar jie yra žeminami tuo, kad buvusios jos interesų zonos atitenka Europos Sąjungai. Žinoma, tai yra 20 amžiaus kalba. 21 amžiaus kalba yra visai kita. Niekas Rusijos nežemina, niekas jos neatstumė. Jei siūloma atsikvašėti ir tapti drauge vieną kartą. Teisingai, taip. O ne pozicionuoti save kaip antagonistę amžiną. Ir galbūt dabar Lietuva turėtų progą priminti, kad nu ponai atsikvašėkite, baigėsi šaltasis karas. Yra šalis, kurios nori būti Europos Sąjungoje, kodėl jūs patys nenorite artėti prie jos? Baigiant pokalbį, kadangi laiko daug neturite, ko palinkėtumėt ateityje Europos Sąjungai? Aš labai linkiu, kad Europos Sąjunga įspręstų tas problemas, kurios šiuo metu yra sustabdžiusios truputėlį jos įėjimą į priekį. Tai yra pietų Europos ekonominės problemos gilios. Aš labai norėčiau, kad Europos Sąjunga atgautų savo pasitikėjimą. Tą pasitikėjimą, kuris jai buvo būdingas anksčiau, prieš kokius 10 metų. Kada Lietuva tapo Europos Sąjungos dalimi, mes matėme ne tik iš didžią Lietuvą, mes matėme iš didžią Europos Sąjungą. Ir aš labai norėčiau, kad jie vėl būtų iš didi, pasitikinti savim, nebejojanti, ir kad jai nereikėtų kartais tokio, žinot, beprasmio ir tuščio vienadienio manevravimo, ir kad nebūtų stabdomi jos gigantiški, didieji strateginiai uždaviniai. Ir aš noriu tikėti, kad Europos Sąjunga taip pat išmintingai supras, kokia didžiulė energija kūrybinė ateina kartu su naujosiamis demokratijomis. Tai jokia našta, tai yra privilegija. Nedidelių Baltijos valstybių atėjimas reiškia Europos Sąjungai drąsesnė politika Ukrainos atžvilgių. Drąsesnė ir labiau artikuliuota, labiau įvardinta politika rytų partnerystės šalių atžvilgių. Kartu su naujom demokratijom ateina
entuzijazmo daugiau, pasitikėjimo. Jis gali susviruoti pačioje senojoje Europoje. Jis gali kartais susviruoti pačioje, netgi, sakyčiau, senojoje jos dalyje. Bet jis dar ilgai, ilgai nesviruos naujosiose demokratijose, kurios gavo savo orumą, pasitikėjimą savim ir ateities pažadą būtent Europos Sąjungos dėka. Dėl to aš palinkėčiau Europos Sąjungai daugiau ambicijų, nebijoti pasitelkti europiniam projektui daugiau studentų, jaunimo, mokytojų, profesorių, rašytojų, nebūti technokratiškiam, nemanyti, kad vien tik tai siaura ekspertizė yra sąjungininkas. Europos Sąjungos didžiausias draugas yra tikėjimas Europos Sąjungos ateitim ir jis neretai ateina iš kultūros ir akademinio gyvenimo. Tad siūlyčiau plėsti savo veikimo lauką ir ieškoti daugiau draugų. Ir kiek yra entuziastų Europos Sąjungos, pavyzdžiui, kitur, aš žinau savo amerikiečių draugų. Kiek yra amerikiečių, kurie giliai simpatizuoja Europos Sąjungai. Aš nebejoju, kad yra ką veikti, kad toks pat pasitikėjimas, koks yra Amerikoje, arba tarkime kitose šalyse, kad toks pat atsirastų kai kuriuose Europos Sąjungos valstybėse, nes jis yra susviravęs. Ir to mums reikia būtinai, būtinai siekti. Galiausiai, būkime realistai, į naująjį Europos parlamentą gali ateiti nemažai tolimos dešinės žmonių. Taip. Šiuo metu vėjas pučia į jų būrės, euroskeptikai gauna labai daug šansų šiuo metu gan lengvai laimėti mandatus, mes tą žinom ir matom. Ir aš palinkėčiau, kad kartu su skeptikais ir kartu su šitai žmonėm vis dėlto Europos parlamente ir visose Europos institucijose būtų pakankamai tikrai pasišventusi Europos Sąjungos draugų ir tų, kurie neciniškai yra Europos Sąjungoje, bet puikiai supranta, kad tai yra pagrindai, pamatai, ant kurių yra pastatyti, ko gero, daugelio kartų ateitys. Ačiū Jums už pokalbį. Dėkui.